Pietvakarių Prancūzija kažkada buvo pasaulio berečių pramonės sostinė. Tačiau šią savaitę paskutiniai tradicinių berečių gamintojai šalyje grėsė uždarymas. Įmonė tapo konkuruojančių užsienio gamintojų recesijos ir finansinės krizės, apėmusios didžiąją dalį Europos auką. Šeštajame praėjusio amžiaus dešimtmetyje tūkstančiai žmonių dirbo vienoje iš 50 siuvyklų, kuriuose buvo siuvami šie išskirtiniai prancūziški galvos apdangalai. O dabar dauguma šių pastatų stovi tušti. Berečių siuvimai buvo naudojama vietos savių auginamų netoliese esančiose Pirėnų kalnuose Vilna, bet nuo 8-ojo dešimtmečio pramonės staigiai smuko, nes atsirado pigesnių gamintojų Kinijoje ir Bangladeše. Šiais laikais liko tik viena berete siuvanti įmonė – Beatex, kurioje dirba tik 50 darbuotojų. Tačiau kompanijos vadovas sako, kad siuvykla gali būti uždaryta, nes jis negali surinkti lėšų iš nuskurdusių bankų. Nors iš visų jėgų stengiamasi užtikrinti kompanijos ateitį, tačiau biudžete yra didžiulis perviršis ir jei jam nebus suteikta trumpalaikė paskola, teks įmonę uždaryti. Šiandien didžiausia mūsų problema yra pinigų srautai. Aš turiu pasiūti beretes, už kurias gausiu užmokestį po 2, 3, 4 ar 5 mėnesių. Tai reiškia, kad aš turiu sumokėti savo darbuotojams ir apmokėti socialinį draudimą, nors pats pinigų negausiu 5 mėnesius. Man reikia pinigų ir trumpalaikės paskolos iš banko, kad galėčiau užlopyti šią finansinę spragą. Beatex pasiuva beveik 200 tūkstančių berečių per metus, beveik pusė jų skirtos Prancūzijos kariuomenei ir NATO pajėgoms. Tradiciškai beretės buvo gaminamos kaimo ūkių darbininkams, kad apsaugotų juos nuo šalčio žiemą ir nuo deginančių saulės spindulių vasarą. O dabar šis galvos apdangalas tapo madingu aksesuaru. Geriausiose Paryžiaus bei Tokijo butikuose parduodamu už 40-50 eurų. Įmonės vadovas sako, jei kompanija bankrutuos, amžiams bus prarasta dalelė Prancūzijos.